Sveiki, aš jūsų mosiu Rimas Sanovaris. Kaip jūsų? Mano, Ramūnas. Ramūnas, sveikas. Kelį tą šuolį darysi? Pirmą, su to. Na, pirmą. Tik ilgai galvojat? Ne. Aš jau sakys, 118. Aš Aišku, aišku. Iš kur atvykome? Klaipėdus. Iš Klaipėdus. Gerai. Draugausi morė. Nu, malačiai. Šikną pasikasit viską. Sveikinu, Ramūnai. Dėkui. Antrą šuolį padarys. Ne, pirmą, prašau. Nu, ką pasakysi, skirtumas yra tarp... O, didelis. Didelis. Aišku. Kam nori linkėjimus perdat? Šeimai, draugam. Aš sugrįžau. Sugrįžai į gyvenimą vėl. Atsirado ugnis. Padėkok kosmonautui dar. Trečią kartą kaip normaliai, ketvirtą kartą nušoka, tai jau išmokai. Galvoji pasilikti, nebeveši. Ne,